Sveika savikritika tai yra modelis, kuriame mes pripažįstame savo klaidas. Savigraužos reakcija ji neveda į konstruktyvų sprendimą. Dažnai ji turi savisaugos funkciją. Jeigu aš baudžiu save, aš susilaukiu mažiau vertinimo, kritikos, patarimų ir panašiai. Kaip visa tai susiformuoja? Savigraužos reakcija dažniausiai susiformuoja vaikystėje. Pirma, kai mes matome kitų pavyzdį, kurie taip elgiasi. Antra, kai mus dažnai jaučia verstis kaltais, pripažinti savo kaltę, atsiprašyti, gailėtis. Trečia, kai mes bausdami save susilaukiame švelnesnės tėvų reakcijos. Pavyzdžiui, aš gavau blogą pažymį ir sakau, kad aš esu negabi, negaliu įsiminti ir panašiai. Visos šitos reakcijos lieka gyvos mumyse ir toliau tarnauja mums. Suaugusio gyvenime jos trukdo mums įvairiose situacijose priimti konstruktyvius sprendimus. Vėliau jų nepriėmę mes graužiame save ir kankinamės dėl to. Kaip visą tai pakeisti? Mes turime prisiminimais grįžti į vaikystę, surasti tą momentą, kuriame mes priėmėme šį sprendimą, save bausti ir taip vertinti. Ir jį keisti. Tuo pačiu išmokyti save naujos reakcijos į naujas situacijas.